Jaunas, entuziastingas, linksmas, profesionalus drožėjas, skulptorius iš Alytaus rajono, Radžiūnų mielai sutinka priimti svečius ir papasakoja apie savo nūdieną. Nors Artūrui Zinkai vos 41, jis jau gana gerai žinomas skulptorius. Menininko darbus daugiausiai galima pamatyti pietų Lietuvoje, Dzūkijoje, nemažai jų ir kituose Lietuvos miestuose. Ne vienas darbas likęs pasibaigus plenerams Vokietijoje, Baltarusijoje, Rusijoje. Kai kurie darbai jau iškeliavę ir už Atlanto. Visi stambieji drožėjo darbai yra gaminami iš kietos ąžuolo medienos. Štai ir šis ypatingas, netradicinis, kur Jėzus Kristus nenukryžiuotas, o laimina prisikėlęs. Prasideda skulptūros gamyba? Pirmiausia, tai nuo eskizo, žinai, ir nuo medienos ruošinio, žinai, ką turi, nes pagrindas tai, kad medis diktuoja savo, žinai, sąlygas, pirmiausia, nekūrėja, žinai. Tai va, pradeda eskizuotis pagal turimą medžiagą ir obiškį. Tai sakykim, šį kryžių, nuo ko pradėjot? Nuo pačios idėjos. Šitas kryžius pirmiausia dėl to, kad nenukryžiuotas Jėzus, o prisikėlęs ir laiminantis aplinkui, žinai, tai šiek tiek jis yra kitoks ir gal tikrai netradicinis ir netitinka ten tų tautodailės, kaip sakyti, reikalavimų, bet įdomu pakeisti ir pakeisti pačią, jeigu kraštovaizdį net pakeisi su juo, jisai bus kitoks, nei. Ir tiesiog žmonės norėjo gyvo Jėzus, nes iš tikrųjų tai jisai prisikėlęs. Medžio drožyboje reikia ypatingo skrupulingumo. Jie savo tėviškiai statys, kiek suprantu, ir jie tiesiog susibūrė mūsų tėviškės, ar net praeivis, perskaitys, tai tokia kaip ir maldelė, kad Jėzau, globok ir laimink mūsų šeimas, tai tiesiog, nes iš tikrųjų kitą kartą pamirštum, kad Dievas yra. Prisimenam, kai kokia nelaimė. Jo. Kaip viskas gerai, kol sveiki, tai atrodo, to Dievo ir nereikia, o kai bėda, tai kaip ir mamos visada šaukiesi, kad ir senas, bet... Tai va. Daug kruopštaus darbo, kaip matom, dabar prie Jėzaus rankų dirbate. Jo, nu, pats subtiliausias dalykas, tai yra veidas, rankos, kur iš tikrųjų turi padaryti, nu, kiek įmanoma realistiškiau, žinai, ir pagrindinės, sakykime, mano nuomonė, tai trys tokie dalykai, tai veidas, rankos, turi būti gražios, nu, vis tiek sakralinė tema, tai nebėlė kaip nepadarysi, žinai, tai tokio turi įdėti kruopštumo. Artūras Zinka pats tikriausias, kaip dzūkai sako, vietinis. Gal dėl to vietiniai jo pasitiki rinkdami seniūnaitijos seniūnaičių bendruomenės pirmininkų. Iš Radžiūnų kilę skulptoriaus seneliai. Vienas iš senelių buvo stalius. Gal iš ten ir genas, meilė medžiui, sako pašnekovas. Iš pradžių gal net ir tėvai rimtai nežiūrėjo į tai, kad pradėjau mokytis dailių matų mokykloje. Gal tiesiog buvau negabus tiksliems mokslams. Ir taip vėja vaikiškas toks buvau. Tai... Bet tavo meilė medžiui kažkaip galingesnė negu kažkam kitam galėjau atsispirti. Ir tiesiog po truputį.
Medžio traukos paviliotas Artūras iš šio amato duoną valgo daugiau nei 20 metus. Nu, jau jai taip nuoširdžiai profesionaliai netgi sakyčiau, kai iš to gyvenu, tai jau taip atrodo greitai laikas eina 20 metų. 2001 baigiau amatų mokyklą, ten su pertrauka šiek tiek. Bet va taip, kaip atsisukėt gal, tai jau kelias nuveikęs. Artūras Zienka pusiau juokais, pusiau rimtai sako, jog gimė nei per anksti, nei per vėlai, pačiu laiku. Mat likimas suvedė su mokytoju, tarsi jo mentoriumi, kuris atskleidė jo talentus ir paskatino eiti toliau. Mokytojas geras Petras Pranskevičius yra toksai skulptorius. Ir tiesiog mane, kaip jauna, kaip jisai dabar sako, mačiau, kad talentas tiesiog sugebėjo pastatyti į vietą, suriktuo taip, ir aišku, daug dirbti reikėjo, reikia net tiesiog, net gal ir aukojau šeimą, ir nes čia tokia specialybė, kur tu neperskaitysi knygos ir neišmoksi, turi daug dirbti, kad pasiektą tokį rezultatą norimą, ir aišku, kažkiek bandai kopijuoti kitus. Aišku, prasidėjo stovyklos, plenerai, simpoziumai, žiūrai, kaip kitas daro, aha, jis ten tokį įrankį turi, aš tokio neturiu, bandai kažką pasidaryti namuose. Ir va tas toks, jei 20 metų, tai dar mokinuosi, nes iš tikro dar yra, kur tobulėtai tikrai daug. Pašnekovas sako, jo kelio pradžia nebuvo lengva, mačis amatas sunkus. Yra tikrai labai daug net tokių pačios pradžios, kaip sakyt, tuo momentu atrodė labai gražus, o dabar žinai pasižiūrė, aha, kodėl aš ten šitai padariau, kodėl, augi bręsti ir matai savo klaidas, čia labai yra gerai. Ir nereikia bijot kritikos, aš tikrai ją priimu nuoširdžiai ir pats savi kritiškai žiūriu ir tai stimulas tobulėt, kad žmogus praeidamas ar pro kryžių, ar pro kažkokią skulptūrą atpažintų, kad gerai padaryta, gražiai padaryta. Dažniausiai Artūro Zienkos darbai – kryžiai ir koplytstulpiai. Kažkodėl taip, ta sakralinė tema man asmeniškai labai patinka ir nežinau, kažkodėl taip gaunasi, kad pagrinde žmonės iš manęs reikalauna koplytstulpių, kryžių, pro retą ten, žinai, kažkas, bet paskutiniu metu ypatingai, va čia du, keturi metai, tai tikrai žmonės jauti tą atsivertimą, gal ar tiesiog, aišku, daug yra supuvę jau prieš daug metų ir atstatinėja, žinai, nepamiršti. Skulptorius sako, jog be tikėjimo profesionaliai kryžiaus ar koplytstulpio kito sakralaus meno darbo nepadarysi. Pirmiausia, darant kryžių ar aplamai sakralinę temą, jei kažką lyti, tai negali netikėti, nes tikrai tu jį pagaminsi, bet tiesiog tu pamatysi, kad čia yra neindidi tos didinės, nežinau kaip pasakyti, kažkokio savo sielos dalelės, kažkaip tai vis tiek turi tą gėrį matyti, turi tą tokį meilę ir tam pačiam kryžiui meilę turi, nes kryžius yra, kaip sakyti, Dievo ženklas ir meilės ženklas toks. Tai turi pats tikrai tuo tikėti, nes kitaip nepadarysi.
Pašnekovas sako, jog darant vieną ar kitą darbą turi būti tam tikras nusiteikimas. Kiekvieną darbą darai nuoširdžiai ir su meilė, ir ten piktas, nuotaika bloga, geriau dirbtuvę neik. Atsigerk kavos, pavaikščiok, man labai pasisekė, kad šalia giria, kad šalia miškas, tai tiesiog jai tuos namų rūpešius kitą kartą ir pilna tų rūpešių namuose, bet praeini pro miškelį, paukščiukai čiulba, kažkas nubėgo, kažkur katinas, kažkur šuniukas. Ir tiesiog aš nelaikau ten, taip giliai neimu į širdį, gal man už tai ir pasisekė, kad aš nemoku net gal pykti. Artūras, kažkada skaičiavęs, kiek jau yra išdrožęs darbų, vėliau pametė skaičių, dabar sako, kad reikėtų atsisėsti rimtai paskaičiuoti. O kol kas šypsodamasis tarsteli, kad kiekvienas kūrinys tarsi kūdikis, išglosytas, išmiluotas, kartais net širdį suspaudžia, kai klientai pro vartus skulptūrą išsiveža. Su visais darbais sunku atsisveikyti ir visi padarius būna įspūdingi ir aš kaip mėgstu sakyti, čia kiekvienas mano vaikas, žinai, vis tiek tu jį glosti, išglosti kiekvieną, sakykime, kiekvieną centimetrą, milimetrą ir kiekvieną kartą net biskį taip, žinai, kažkur sukirba kažkas, žinai, nes vis tiek nuindėdė čia. Kaip ir kiekvienam gal menininkui, žinai, nėra čia tapetas, nėra, kiekvienas darbas yra skirtingas, negalėtų, net pats savęs nenukopijuosi tiesiog, panašų kažką padarai, bet tai ir tas įspūdingiausių tų tikriausiai gal net nėra, yra didelių darbų iš tikro, bet visi jie, man asmeniškai, mano vaikai yra įspūdingi ir kiekvienais džiaugiuosi. Artis ten senai darytas prieš 20 metų, aišku, sakau, kaip ir tobulėjimų ribų nėra, bet išvažiuoja per vartus ir gaila, išleidi, pakojuoji, palieki kažkur, kapinaitėse kažkur pastatai. Aišku, labai džiugu, kai va, stato viešose erdvėse, tai ne tik, kad ten sodyboj kažkur, žinai, kad aš tik tai vienas matysiu, žinai, smagu, kai va, kapinaitėse pastatai. Eina džiaugiasi. Jeigu dažniau dominuodavo daugiau natūralios medžio spalvos, dabar kuris laikas madingi balinti medžio atspalviai. Spalvos tikrai dominuoja ir ypač mažoji skulptūroje dabar stengiuosi ir aš didelės indės šiek tiek, aišku, neperkrauni, bet va, ta balta šviesa ir šitas va kryžius, kur darysiu, tai irgi drabužis bus irgi pabalintas ir tiesiog gal tas monotonija, tos vadinkim taip, rudos spalvos, kažkiek norisi tos, sakau, šviesos, tos tamsumo kažkaip jau stengiuosi vengti, kad. O mados. Sugrįžta kryžiai į sodybas? Labai. Šiai dienai tikrai labai. Tai kūrėsi, migrantai grįžta, žinai, ir kažkas kažkur girdėjo, va čia stovėjo kryžius, norim ir mes kryželio, ir aišku, nori ir par tokių, žinai, kurių tradicinių, sakykim, bet va vienas kitas išlenda, kuris nori šiuo laikiškesnio. Nors kalbėti dar per anksti, tačiau skulptorius tikisi, kaip kad jį paviliojo medžio kvapas senelio dirbtuvėse, gal kuris vaikas perims jo amatą. Senelis nedavė pamokų, nes nespėjo jis man
perduoti, bet aš tą nuo mažens atsimenu jo darbastalį, jo atskirą dirbtuvę ir tą kvapą. Ir tai, va, tas gal ir užkabino, nežinau, iš tikrųjų, kas ten užkabino. Bet... Tiesiog jūsų vaikai, ar jie pasidomė, pasmalsavo, ką jūs veikia? Sunku pasakyti. Dabar šiai dienai da gal per maži, vienas didelesnis, tai gal su tiksliaisiais mokslais, o šitie mažiukai dar tas lyg nepasireiškia, bet pagal jų žiūrint piešinius, jie visi mano geną turi. Tai manau, kad dar ne laikas, bet kaip sakyti, labai tikiuosi, kad nors vienas kažkuris nors perims šitą amatą, nes tikrai kol galiu, žinai, pamokyti. O aš tai norėčiau, kad jie gyventų iš to, aš nežinau, nes sunku šiaip darbas ir. Bet širdį paglostytų, jeigu, žinai, matyčiau už dangaus, kad drožė. Aišku, dar per anksti čia taip kalbėti. Bet džiugu būtų, aišku. Bet kažkuris sūnus minėjot, kad atėjęs kažką papaknybinėja. Nu, tai kaip čia sako, pas meistrą, kai ateini pameistriu, tai pirmiausia turi išluot pjuvenas. Nu, tai taip įtariu, kad čia dabar taip yra. Pirmiausia atlėkė, tai sižiūro, aha, šluotą, prašluojam, kiek ten sugebam. Aišku, jiems viskas leidžiama ir. Ir po biškutį gal. Pakala ir ten, ir namuose, ir kur reikia ir nereikia, žinai, ten. Tai va, tai kažko pradėjau, nuo kažko pradėjau ir jie gal, kai matys, galbūt gerą pavyzdį, tai kažkuris perims. Beje, medžio drožėjai vaizduoti ypatingai svarbi. Kita kartą taip save pagauni, kad va, jau šitą žinau, kas čia bus, ypatingai iš tų, kur tokie yra šakoti, kreivi, labai, taip žinai, va, šito tas išeitų, šitas išeitų. O kas liečia Jėzaus, ten, sakykime, ar šventųjų atvaizdus, tai aišku, jau dabar šiais laikais yra informacijos sočiai, bet tiesiog, nu, vis tiek tu darai pagal save ir visą laiką, čia taip senų meistrų pasakyta, kad visą laiką darai veidą panašų į save, nes tu tankiausiai matai save veidrodį. Ir tu vis tiek nori, nenori, ten kažkur kažkas yra panašumo, gali rasti. Tai va, tai tas matymas, nežinau, čia gal išmoktos pamokos mokykloje. Nu ir tas va darbas, va, kaip minėjau, kad na, daug turi dirbti, daug, tikrai daug. Ir tikrai ne po 8 valandas. Būna ir 14, ir 15 valandų. Ir. Net čia va, kaip kaime, tai sako, norim ateiti užgesyti šviesas, nes visur tamsu, o čia šviesa. Tai, žinai, ta muzika ateina ypatingai man, aš kaip pelėda, tai tokia man vakare visas tas, žinai, tas malonumas toks užeina dirbti, žinai. Atrodo, laikas jau eiti lovą, o darbo čia, žiūrėk, kad jau 11-10. Sakoma, jeigu jūs susirasite mylimą darbą ir visą save atiduosite jam, laimė pati jūs susiras. Būtent taip šiandien jaučiasi skulptorius Artūras Zienka. Jo, kol kas taip labai. Kol kas laimingas. Aišku, čia tėvai pergyvena, kad sunkus mano tas darbas, bet sakau, aš kaip tas vilkas geriau alkanas, bet laisvas. Tai labai kol kas taip.